Sveiki, gerbimi žiūrovai. Šiandieną Aino studijoje svečiuojasi laikraščio Biržiečių žodis direktorius Kęstutis Isakas. Sveiki, gyve. Sveiki. Tai biržai toliau gyvuoja ir koncertuoja ir pradeda jau, kiek žinau, trečiąjį legendų festivalį, ar ne? Taip, laikas eina. Pasibaigė tas aktyvusis derybų periodas, kai teko kalbėtis daugiau negu su kokia 30 grupių skirtingų. Paskui viskas kristalizavosi į tas keturias grupės. Mes nutarėm žengti dar vieną žingsnį pirmin. Tai kitais metais koncertuos keturios gyvo garso grupės. Tai yra keturi pilni kolektyvai. Su instrumentalu, su viskuo, ar ne? Su viskuo, jo. Mhm. Tai turbūt tokia didžiausia žvaigždė, no, jeigu kalbėti dvi pagrindinės žvaigždės, tai yra Suzy Quatro. Manau, kad jinai yra žiūrovams labai gerai žinoma. Taip pat koncertuos Bonnie Tyler, kurios, kai kurios dainos net YouTube'e surinkusios milijardą peržiūrų. Taip. Iki šiol aktyviai labai koncertuoja. Na, mano karto žmonės puikiai prisimena Samantha Fox. Tai tokia superhitas, jos buvo Touch Me. Ir aš pats galiu pasakyti, kad mano kambaryje vaikystė, jaunystė, paauglystė, turbūt reikėtų sakyti. Buvo plakatas, ar ne? Kabėjo Samantas Fox plakatas ir nu, dabar labai įdomu bus po tiek metų susitikti gyvai. Na ir paskutinis toksai ketvirtoji grupė, tai tikras desertas, tai yra Nikas Keršau, kuris turi labai daug žinomų superhitų. Tačiau daugeliu iškyla klausimas, kas taip yra atlikėjas, ar ne, sakykim, ta pavardė nieko nesako, tačiau gal yra galimybė pabandyti duoti mūsų žiūrovams pasiklausyti, ar ne, kas taip yra atlikėjas. Kokia... Jo, bet kai paleidi dainas, no, tai automatiškai visi sako, o žinau, ir Nick Kershaw Lietuvoje svečiuosis pirmą kartą. Tai niekada nėra buvęs. Niekada nėra buvęs. Nors jis yra žymus Didžiosios Britanijos dainininkas, kompozitorius, įrašęs net bendrą dainą su pačiu Eltonu Džonu. Mhm. Ir iš tikrųjų yra unikalus žmogus. Tai šitoj vietoj galiu pasakyti vieną dalyką, kad tikrai visų laukiame Birželio 15 dieną Kilučio ežero pusėsalėje, nes turėsime net 6 valandų gyvo garso koncertą. Oho. Tai aš jau kalbu apie griną skambesį, taip toliau, ten aišku bus pertraukėlės nedidelės, nes gyvo garso grupėms nu, reikia instrumentus pakeisti, ir, nes tie, ant tų pačių instrumentų negroja muzikantai, nu, kiekvienas nusistato. Atsinešęs savo, ar ne, reikia sureguliuoti. Jo, tai iš tikrųjų iššūkis bus ir aptarnaujančiams įmonėms, taip toliau, kad padaryti tą festivalį, bet mes kiekvienais metais einam žingsnių pirmin. Ir pernai metais turėjom 7000 žiūrovų, aišku, ten nemažą dalį jų sudarė Biržiečių žodžio prenumeratoriai. Taip pat svečiai iš Latvijos, jų ir šiemet bus. Ir planuojame, kad kitais metais turėtume turėti, nu, tikslas yra turėti 10000, tai yra maksimalus salos talpumas. Talpumas, daugiau negali talpinti. Ne? Daugiau fiziškai, žinot, yra labai daug susiję tokių dalykų kaip apsauga, kaip maitinimas, kad eilės nebūtų per didelės, labai svarbu išlaikyti kokybę. O, tai šitoj vietoj mes kaip organizatoriai labai stipriai dirbam ties šito klausimu. Ir visą laiką pasižiūrim, kas buvo galbūt ne taip gerai praėjusiais metais, ką galima būtų pagerinti ir taip toliau. Koreguojate viską, ar ne? Jo, koreguojam, žiūrim tos techninius klausimus, nes aišku, numatyti kartais visko neįmanoma, bet viena aišku, kad visumoje festivaliai praėjo tikrai labai gerai, mažai kas tikėjo, kad nedideliame rajone nu, galima tokius dalykus daryti. O kaip gimė pati idėja, ar ne? Iš tikrųjų, kaip sakau, nedidelį rajoną atvežti grupės, legendas ir to labiau kaip pačios legendos, ar ne, sutinka, kur atvažiuoti ir tikrai jūs ištiesėsit tas sąlygas, kurių jie reikalavo. Matot, čia yra toks klausimas pasitikėjimo. Po kurio laiko, kai tu padarai vieną sėkmingą renginį, padarai antrą sėkmingą renginį, tie patys vadybininkai tarpusavyje bendrauja. Nu, kaip buvo ten, ar viskas atitiko, ar viskas buvo gerai ir taip toliau. Ir šita informacija eina apie mūsų festivalį, jau tikrai žino ir su kiekvienais metais tampa šnekėtis lengviau. Na, gal
pirmas festivalis, kai reikėjo pritraukti Krisą Normaną, nu, tikrai daug diskusijų sukėlė, nes kur tie biržai, kas tai yra, kur gyvensim, nu, kur maitinsimės, kuo kaip maitinsim su transportu. Ir žinot, nu, čia irgi, kaip pasakyti, žvaigždėms svarbu žiūrovai. Nu, ta prasme, jeigu žiūrovai susirenka ir jeigu jie labai gerai priema muzikantą, nu, tas pats Krisas Normanas įvardino, sako, nu, fantastiška atmosfera. Ką aš noriu pasakyti apie mūsų festivalius, tai yra lauke atliekami kūriniai, tai yra garsas iš tikrųjų laisvas, jis yra kitoks negu arenose. Ir tas skambesys yra ypatingas, ir tie patys muzikantai mėgaujasi tuo garsu, kas yra, ir mes tikrai gavome labai daug pagyrų jo už techninę dalį iš atlikėjų. Mes, pavyzdžiui, dėl to nekeičiam savo partnerių, nu, su tais, kuriais dirbam, su kuo dirbate, toliau. Kas tai jūsų geriai partneriai? Yra toks Event Solutions, yra scenos technikos servisas Vilniaus bendrovė. Mes tikrai žiūrim tos dalykus, kad esmė ne tik kainai, nu, visą laiką turi būti kainos kokybės santykis. Tai mums labai svarbu, kad festivalis praeitų maksimaliai gerai. Tai šitoj vietoj ir vat, vienas iš partnerių, irgi Wolfas Egelmanas, yra iš karto pasakė, kai pasakėm, bus trečias festivalis, sako, viskas dalyvaujam, nu, 100% ir taip toliau. Ar vietiniai aludariai nepatemtų tokio renginio? Vietiniam aludariam galbūt sunku iš tos techninės pusės ir aš tikrai suprantu, nes pavyzdžiui, reikia tam tikro kiekio palapinių šaldytuvų, reikalingi greitaeigiai kranai, nu, ta prasme, ten yra labai daug techninių niuansų. Nes faktiškai... Turbūt ir neapsimoka investuoti kartą metų. Šiaip tai apsimokėtų, jeigu vietiniai lūderiai matytų ir turėtų savo verslo strategijoje nusimatę tokių festivalių aptarnavimą. Mhm. Aš iš tai tikrųjų tuos vat, vidutinius ir mažus lūderius tikrai matau, kad tai yra jų niša, nes jiems kovoti su didelėm alaus daryklos mis sąlygomis didžiuosiuose prekybos centruose, nu, tai yra tikrai labai sudėtinga. Ten sunku pasistumdyti, taip. Ten sunku įeiti į lentyną, bet faktiškai per tokius festivalius, nu, jūs įsivaizduokite, jeigu ten, pavyzdžiui, 11 tūkstančių žmonių paragauja, pradegustuoja tavo produkciją. Nu, ta prasme, kas gali būti geriau? Ir ar į tokį dalyką apsimoka investuoti? Be abejo, apsimoka investuoti. Bet čia eina kalba, kad mūsų regioniniai taip pat gamintojai turi nebebijoti to, nu, turi imtis iššūkių. Ir jeigu vat, jie imsis iššūkių, tikrai viskas bus labai gerai. Tai šitoj vietoj kartais gal to, žinot, bijoma tos rizikos, kuri be abejo yra, nes jeigu mes kalbam apie gėrimų prekybą, nu, arba ten maisto, viskas dar ir nuo oro priklauso, nu, ne, pavyzdžiui, tu prekiauji ledais, ne, jeigu bus šalta, tu ledų neparduosi, bet jeigu bus karšta, tu gali jų parduoti labai daug. Tai šitoj vietoj verslo riziką reikia prisimti. O kokios dar pliusas gauna, sakykime, patys biržai iš to, ar ne? Aš kiek suprantu, yra gyvendinimas ir maitinimas turbūt, ar ne? Ir dar ką teko pastebėti, sakykime, iš praėjusio festivalio. Ir čia labai verslas, automobilių stovėjimo vietas greit paruošė su savo įkainiais. Kuo arčiau scenos, tuo didesnis įkainiais. Jo. Trakų pavyzdys, aš kiek suprantu. Jo, Kilučių gyventojai labai gerai pasinaudojo trakų patirtimi. Jeigu pirmais metais jie to nesuprato, antrais metais jie jau to naudojosi. Ir galiu pasakyti, kad atsiprašau, beje, patiko, kad ne tai, kad tu automobilį pastatėjai, ten buvo įsaugomas. Taip pat žmonės įsaugojo. Atsakingai pažiūrėjo į tą savo taip. Uždarbį savo verslą. Jo, aišku, mes tokių dalykų, kaip sakant, kaip organizatoriai negalim kontroliuoti. Na taip. Bet ką galiu pasakyti apie biržus? Biržams nauda yra didžiulė. Nu, pirmas dalykas – reklaminis poveikis, ne? Kaip ir visą Lietuvą skamba, kad biržų rajone, Kilučių pusės vyksta tokie dalykai. Antras dalykas – ekonominis. Tai aišku, visi apgyvendinimo ir maitinimo įstaigos tas 3 dienas savaitgalį yra pilnos. Ir aš jau užvažiavau ir kokiai degalinę po festivalio, sakau, nu ir kaip jums ta diena? Sako, pragaras, sako, tiek dešrainių kūro ir ten kavų nesam parda. Nu, niekada. Bet, vat, sakau, įsivaizduokit, jeigu tokie renginiai vyktų, jeigu savivaldybė būtų aktyvesnė šitoj vietoj, nes mes jau 3 metus realiai neturėsim savivaldybės, nu, pagalbos šitoj sferoje. Mes, aišku, ypatingai ir neprašome to dalyko,
bent jau netrukdytų, tai yra vienas iš pagrindinių. Bet prisidėti prie reprezentacinio renginio miesto. Turėtų, bet žinot, ta prasme, kai meras žiūri į tokius renginius per politinę prizmę, nu, mano nuomonė, tai yra kvailystė. Nu, ta prasme, pati didžiausia kvailystė, taip tikrai neturėtų būti. Deja, rajonuose ta situacija, nu, yra tokia, kad visą laiką arba tinka, arba nepatinka, jeigu tu nesu mumis, tai tu prieš mus ir taip toliau. Vat ko vietiniai politikai irgi nesupranta, kad laikraštis Biržiečių žodis nebus šališkas, jis visą laiką dirbs tik tai vienam dalykui, tai yra prenumeratoriams, tai yra žmonėms. Skaitytojai. Ir politikams to nepavyks paveikti. Nu, ta prasme, nes tokia yra redakcijos politika, tokia yra žurnalistikos misija, ne? Bet realybėje jie visi galvoja, kad įvairiais būdais ten kažko neduodant, kažko nepadarant, kažko neleidžiant, kažką trukdant galima pasiekti. Nu, tikrai ne. Visos problemos yra įveikiamos, visos problemos yra išsprendžiamos. Tiesiog kartais tam reikia skirti daugiau laiko. Ir dar noriu pasakyti, aš labai norėčiau padėkoti ir tiems remėjams, kurie yra ir kurie remia tokį festivalį. Aš tikimiausiai žiūriu jūsų Biržų duoną, ar ne? Be abejo, yra Biržų duona, bet yra ir tokia Sodeliškio dvaro statyba. Yra Būtėno medžio apdirbimo įmonė, turinti ir viešbutį, ir restoraną. Ir yra darbų saugos priemonėmis prekiaujant įmonė DSP Plus, kuri priklauso buvusiai Biržėtėj, dabar Vilniuje gyvenančiai, ir jis sako, aš turiu tą palaikyti festivalį, dėl to, kad tai yra mano gimtajam krašte vyksta tokie dalykai. Yra. Ir vedantieji, kiek supratau, buvo irgi Biržiečiai. Jo, vedantysis vėl bus šiais metais irgi tas pats, Andrius Janušauskas, jisai dirba Kauno radio stoty kelyje, bet jo senelis yra iš Ramongalių kaimo. Ir jis yra iš Biržų kilimo, tai mes tikrai stengiamės palaikyti. Ir kitais metais irgi bus tai, kad festivalį atidarys vėlgi vietiniai atlikėjai. Mes šį kartą atskleisim tokią tikrą žvaigždutę, labai jauną mergaitę, kuri jau dabar įvairiuose konkursuose laimi pirmą vietą. Stengiamės duoti jiems tą didžiąją sceną, kad jie pajaustų, ką tai reiškia koncertuoti tokioje scenoje. Tai šitoje vietoje tai yra labai svarbu. Ir dar kam norėčiau iš tikrųjų padėkoti, tai yra savanoriams, kurie to renginio metu labai stipriai padeda, nes yra labai daug techninių dalykų, ką reikia padaryti. Nėra problemos su jais? Nori jaunimas? Nori, ir šiais metais vat, mes darėm padėkos vakarą, čia kaip tik šį savaitgalį praėjo. Mes vežėm juos į operos ir baleto teatrą Rygoje, kur jie žiūrėjo Traviatą. Po to kartu vakarieniavome. Pats principas iš tikrųjų, kad nusilenkti žemai ir padėkoti žmonėms, kurie daro labai daug dėl to, kad šitas renginys įvyktų. Nes tai nėra vieno žmogaus kažkokio renginys. Tai yra iš tikrųjų visos bendruomenės renginys. Ir man tikrai labai malonu, kad iš metų į metus tas brandolys jisai palieka to festivalio organizatorių, kuris yra. Tai yra iš tikrųjų labai svarbu. Nepaisant to, ką ten mūsų konkurentai, laikraščio konkurentai rašo, kurie ten nepastebi renginio ar taip toliau, kad toks iš viso nėra buvęs. Tarp kito, norėčiau irgi papasakoti tokį juokingą šiek tiek momentą. Reiškia, kai pervažiavo iš Rygos vežėm Tomą Anderį, pervažiavo Lietuvos-Latvijos sieną. Na, ir žinot, ten kelias nelabai geras iš Germaniškio į Biržus. Neapsisuko? Jo. Nenorėjo apsisukti. Ten yra pakelių ir tokių fermų apleistų ir taip toliau. Ir žiūri Tomas Anderis ir sako, tai kiek čia jūsų tam mieste žmonių gyvena? 10 000 jam atsako, žmogus, kuris jį lydėjo, gydas. Ir įvažiuoja į miestą, kaip tik šeštadienio vakaras, ir visos gatvės tuščios. Nu, įsivaizduokit jam kaip vokiečiui, kur Vokietijoje ką, šeštadienio vakarą prasidėjo. Visi išeina į gatves. Visi išeina į gatves, pramogos, visi barai pilni, viskas sukas ir taip toliau. O čia šeštadienio vakaras sako, nei mašinos, nei žmogaus gatvėse, nieko. Ir vedušodžius klausia, o tai kur žmonės? Visi koncerte. Jo, ir vairuotojas vairavo irgi, tarp kitko vežė Tomą Anderį, Raimondas Kairys, Biržėtis, kuriam priklauso Vilnius submarinai, tokios
garsios pizzerijos, jisai jokai sako, sako, kaip kur jūsų koncertė. Ir jisai ateina ir pamato tą didžiulę masę žmonių. Ir jis iš tikrųjų, wow, nu, labai gerai buvo atsiliepimai ir dar publikos labai geras priėmimas. Tausim, pirmas įspūdis nekoks, bet kompensavo viską. Nu, matot, pirmas koncertas. Įspūdis visada, nu, kaip pasakyti, mūsų keliai, jeigu kalbėti dabar apie rajoninius kelius, čia viso Panevėžio regioną liečia ir ne tik. Čia jau visa Lietuvoje sugedo. Tikrai yra probleminis ir, pavyzdžiui, tikrai kartais, kai pasižiūri, kai važiuoja į Latvijos teritoriją ir keliai sutvarkyti, o pas mus kažkodėl šitoje sferoje viskas degradavo. Bet, nu, yra kaip yra, šitoje vietoje mes, aišku, pakeisti nieko negalim. O kitų muzikantų, sakykime, kas buvo irgi biržuose, kokie įspūdžiai, sakykime, kokie pastebėjimai apie Lietuvą, apie biržus, jo, apie tą žiūrovą? Galiu pasakyti, kad, nu, įspūdžiai patys geriausi, pavyzdžiui, Sodeliška dvaro sodyba, šeimininkai Neringa ir Talius Linkivičiai šaunoliai, nes jie padarė tokį priėmimą vertą, nu, 5 žvaigždučių viešbučio, tikrai tiek Alfa Viliai, tiek Modern Talking grupės muzikantai, tiek Otavano grupė, tiek London Beat grupė buvo sužavėti muziejų automobilių, buvo sužavėti malūnų veikiančių ir buities muziejumi, kur apsilankė ir taip toliau. Dalinosi savo nuotraukomis Instagram'e ir net buvo labai įdomu, jie kaip atskrido, ir atskrido, man atrodo, iš Graikijos Alfa Viliai kaip tik. Ir buvo juokinga, kad jų vadybininkas neįsimetė jokio, nu, šiltesnio rūbo. Ir kaip tik buvo 17 ar 18 laipsnių, nu, toks, nu, jau šalčiau. Ir nuėjo į vietinės parduotuvės drabužį ieškoti. Tai, o žinot, kaip rajone pagrindė vien dėvėtų rūbų parduotuvės. Nu, ta prasme, čia irgi toks buvo, nu, įdomus iššūkis ir jie ten fotografavo, sėdėjo nuotraukas ir taip toliau. Iš tos rūbų parduotuvės? Jo, jo, geros nuotaikos. Tai mes tikrai džiaugiamės, kad tie svečiai, kur pabūna pas mus, kad jie grįžta laimingi, kad jie rekomenduoja važiuoti kitiem. Aišku, yra problemų, pavyzdžiui, ten naujų autobusiukų galbūt sunku surasti. Nu, tikrai rajonuose jų yra mažiau, norėtųsi, kad ta technika būtų naujesnė, ne? Nes, nu, negali vežiuoti su ten 20 metų, 30, ačiū Dievui, yra biržų autobusų parkas, kuris ten nusipirkęs naujus mikroautobusus, bet dabar, kai bus 4 grupės 500 žmonių, nu, vis tiek reikės ieškoti papildomų jėgų, nes, nu... Nepakaks to, ką turėti, ne? Jo, nepakaks to kiekio, kur turim savaitgaliui, tai šitoje vietoje tų problemų įvairių techninių yra, negali sakyti. Ir žinot, ir, pavyzdžiui, ten 6 generatoriai, kurie dirba tuo metu saloje, nu, daug tų iššūkių iš tikrųjų yra. Reikia užtikrinti didelį Lietuvos kiekį iš tikrųjų. Jo. Tai, pavyzdžiui, pagrindiniai scenai yra 2 generatoriai po 180 kW, nes visur dedam dvigubą rezervą, nes, žinot, kaip pasakyti, jeigu sugestų generatorius, tai tu automatiškai elektros ten nebegautum, ten galingumų niekur nėra. Kaimuose galingumai, netgi kultūros namuose yra juokingi, ten 3-4 kW, 5 kW. Ten, jeigu jau yra 10, tai didelė sėkmė, tai vienu žodžiu, bet kas yra 10 kW, tai yra niekas. Tokiam koncertui taip. Tai va, tai šitoj vietoj, nu, ta mūsų infrastruktūra rajoninė, aišku, jinai kelia iššūkių, bet su tais iššūkiais tu gali dirbdamas susidėliuoti. Aišku, tai viskas kainuoja, nu, remiasi tai, kad, nu, tai yra pinigai. Be abejo, jeigu savivaldybė, pavyzdžiui, tą pačią Kilučių salą būtų sutvarkius ir taip toliau, tai organizatoriams būtų žymiai patogiau tai daryti. Dabar tenka į viską investuoti patiems. Nu, ta prasme, absoliučiai. Kas jūsų žiūrovas? Kokia geografija? Matote parduot bilietus ar nesimato? O žinot, geografija, kai pasižiūri, kartais būna įdomių dalykų, kad, pavyzdžiui, ten bilietų pardavimo sistemose matosi, iš kur perka bilietus, ar ne, ten pagal IP adresą nustato, tai kartais žiūri Japonija, ar ten Australija, ar ten... Pietų Afrika, buvo ir Brazilija, man atrodo, bet čia žinot, kartais tai susiję ne tik su to, kad žmogus iš ten važiuos, bet, pavyzdžiui, atostogauja koks nors lietuvis ten, nu, kažkokiam kurorte, nu, ir internetu, nu, nusiperka tos bilietus, be abejo, rodo sistemoje apie tai, kad yra. Bet yra ir atvažiuojančių, tikrai yra fanų, kurie
keliauja po visus praktiškai koncertus, ypač tokius įdomesnius, nu, egzotiškesnėse tokiose vietose. Ir jie tikrai yra, ir galiu pasakyti, ir, nu, aš jau nekalbu apie Latviją ar ten Arestiją, tai logiška, kad tų žmonių daug, bet Čekija, Vokietija, Prancūzija, tai kaip normalus dalykas, net amerikonų buvo iš JAV atskridus ir taip toliau. Tai šitoj vietoj, ką tai duoda, nu, tai biržų vardas skamba, kilučių vardas skamba labai plačiai. Pati reklaminė kampanija, mes ją dalinam į dvi dalis, yra Lietuvai skirta, yra Latvijai skirta, bet šiais laikais, žinot, kai yra Facebookas ir yra tokia, nu, globalizacija, jeigu galima sakyti. Gali tai, paskirstyti jo, tą reklamą. Jo, informacija pamato, nu, labai platus ratas. Ir kas man malonu, kad va, dabar va, Suzy Quatro, pavyzdžiui, jau yra įsidėjusi, nu, į savo grafiką. Viešai reklamuojasi. Šito koncertą reklamuoja viešai, tai šitoj vietoj vat, atsiuntė dabar video sveikinimo, kur irgi mini ir kilučius, ir biržus, nu, pačios žvaigždės. Tai tikrai kas galėtų pagalvoti, kad pasaulinio garso žvaigždės minės tokius spratus kaip biržai, kilučiai, tai žodžius, tai yra vertinga. Tie, kas supranta. Ir aš manau, kad rajonams, Lietuvos rajonams, regionams reikia pagaliau truputėlį nusikratyti to, mes maži, mes nieko negalim, čia yra neįmanoma, tai turiu, dirbkite ir viskas bus. Nu, čia nėra kažkokių tai stebuklų, kurie sako, pažiūrėk, čia kažkokie stebuklai įvyko. Ne, tai yra didžiulis darbas įdėtas, nu, ne vieno žmogaus, visos komandos, kuris duoda rezultatą. Elementarius dalykas. Ir va, to tikėjimo kartais trūksta, ir savivaldybėse trūksta to tikėjimo, ypač tarp valdininkų, nu, kur yra, ai, kam, nu, jeigu gali nedaryti. Tai va, tas užsivedimas, jis yra pagrindinis dalykas. Ir, pavyzdžiui, biržiečių žodis, nu, kaip ir laikraštis, jis skamba per visą Lietuvą. To festivalio dėka, tai irgi yra rinkodarinis, nu, kažkiek tai projektas, kuris padeda sustiprinti mūsų laikraščio pozicijas rajone. Taip, tai yra, bet jis tuo pačiu metu neša ir daug naudų kraštui. Nu, tai šitoj vietoj mes matome tikrai tame prasme. Nu, tai yra daryti. Tai tikrai nėra verslas, nu, nes, kaip aš ir sakiau, tos išlaidos organizavimo yra didžiulės. Nu, jos tikrai dabartinio projekto suma jau bus gerokai virš 300-500 tūkstančių, nu, kad suprasti. Nes, pavyzdžiui, mes žengėm dar vieną žingsnį, honorarinis fondas atlikėjų šiais metais palyginus su pernai išaugo 50%. Per pusę net. Jo, nu, tai šitoj vietoj tu stengiasi eiti ir reikalingas visų žmonių palaikymas, nu, reikalingas visų toks susivienimas, nu, kad eiti ir taip toliau. Kai sako, na, ten vat kaina, ten prenumeratos, ar per prenumeratą patekti į festivalį galiu 60 eurų ten. Per bilietus už 75 eurų. Sako, va, žiūrėk, didelė suma, sakau, kas didelė, jeigu padalinti iš keturių, nu, tai reiškia, vienai grupiai tenka mažiau 18 eurų. Nu, tai yra brangu, nu, už legendos koncertą tikrai ne, nes mes, palyginus su kitais, mes ne pusantros valandos koncertus darom. Mes darom 6 valandų rimtą koncertą, kur tikrai išėję žmonės sako, nu vau, wow, nu, ta prasme, tas vakaras yra labai pakilėtas ir kai kurie ateina sako, o kaip aš ištovėsiu ten, pavyzdžiui, tas 6 valandas ir taip toliau, ne? Po to jau, kur pabaiga reikalauja pratesimo. Energijos pilnas, adrenalino pilnas žmogus, ar ne? Tai šitoj vietoj, kas yra dar gerai, kad mes turime solidžią auditoriją, tai vis dėlto, kadangi yra tam tikras ir bilietų kaina, ar per prenumeratą, kad ateiti, tai vis dėlto turim tą solidžią 45 plus amžiaus auditoriją ir tiek pirmam festivalyje jokių neturėjom įvykių, tiek antram festivalyje neturėjom jokių įvykių. Taip, incidentų. Pirmas dalykas, tai irgi noriu padėkoti ekskomisaro biurui, kurie labai profesionaliai dirba, nu, kad visą tą prevenciją daryti, kad neįvyktų nieko, ir medikai budėjo, ir policijos komisariatas ten išskyrė specialų ekipažą, nu, kuris prižiūrėjo, nes jūs įsivaizduokit tokius kilučius, vienu metu suvažiuoja 3-4 tūkstančių automobilių, nu, ta prasme, įspūdingas kiekis.
Tai ir buvo čia irgi pasakojo, kad sako, po festivalio, sako, važiavo kažkas iš Rokiškio pusės. Į Biržus, sako, visos mašinos tik iš Biržų pusės. Ta prasme, jau vakarė, jau naktį. Jo. Tai, nu, įdomus dalykai. Taip. Ar jau bilietai prekyboje, jau žmonės gali įsigyti? Ar jie dabar pigesni, brangs, ar kokios yra situacijos? Na, prieš festivalį be abejo bilietai brangs. Žiūrėsim pagal visą tą situaciją, kuri vyksta, nes aišku, paslaugos brangsta kiekvienais metais. Galima prenumeruoti per birzietis.com mūsų interneto svetainę ir gauti tada kvietimus kaip prenumeratorius. Tarp kitko, viso Panevėžio regiono gyventojai gali gauti popierinę versiją mūsų laikraščio, tai ne tik PDF-inį variantą, bet ir realiai su pristatymu, o bilietai LT yra bilietai tiem, kas nenori prenumeratos, nors aš visą laiką sakau, padovanokit kokiai močiutėjai, nu, padarysit, nušausit du zuikius iš karto. Ir gerą darbą padarysit. Ir gerą darbą padarysit, karmos taškų užsidirbsit ir dar į koncertą pateksit, ta prasme, visi pliusai. Ir šį kartą Birželio 15, nebelieka, ar ne? Matot, tai susiję, dar kartą sakau, kad suderinti keturias grupes ir antras dalykas, Sodeliškio dvaro sodyba, kada jie turi laisvą savaitgalį, nes jie labai užimti vestuvėmis, nu, kitais renginiais vasarą. Ir čia iš tikrųjų yra nemažas iššūkis, nes mes be Sodeliškio dvaro sodybos neturime daugiau opcijų, kur apgyvendinti. Ir aš dar kartą žemai lenkiuosi iš tikrųjų savininkams, kurie investuoja savo savaitgalį, nu, kurie jie galėtų galbūt uždirbti pinigų ir taip toliau, bet atiduoda į Biržų kraštą kaip duoklę, kad tie žmonės gyventų. Ir labai įdomai čia irgi su savininkė kaip tik šnekėjom ir jie nuotraukas pakabino viešbutėje jo. Ir sakau, tai pavadinkite net ir kambarius, šia Otavano kambarys, šia Kriso Normano kitų atlikėjų, tai žadėjo tai irgi atkreipti dėmesį, tai naudokite Sodeliškio paslaugomis, iš tikrųjų unikali vieta. Ir dar vienas koncertas, ar ne, kuris laukia žiūrovų, Kriso Normano koncertas Vilniuje, ar ne? Nu, jau čia tokia asmeninė iniciatyva, nebiržėčių žodžio, kadangi su Kriso Normano vadyba nu, draugaujam. Tai liko geri ryšiai, ar ne, santykiai? Liko labai geri ryšiai, tai kovo 7 dieną Avia Solution Group arenoje darom Kriso Normano koncertą, atvažiuos ir Otovanas, su grupė, kurioje labai geri santykiai yra ir taip toliau, stengiamės palaikyti tos ryšius, tų koncertų tikrai daugės, o Kilučių festivalis liks tradicinių, nuo kuris vyks vasarą, tai šitoj vietoj, bet Kilučiai visą laiką bus, kad tai yra keturios grupės, tai va. O Krisas Normanas dainuos savo dainas pusantros valandos kovo 7 dieną. Tai čia kaip ir moterų dienos proga. Jo, moterų mano gimtadienio proga, nes kovo 8 dieną mano gimtadienis, tai aš vis laiko jokauju, kad. Bet iš tikrųjų taip, skirta kovo 8 ir atvažiuos ir Otavanas, kuris tarp kitko mane labai stipriai nustebino per paskutinį festivalį, gerąją prasme, nes labai stipriai užvedė publiką. Tai jeigu dalyvavo, tai taip, matėme. Matėt ir tikrai buvau nustebęs, kiek tame žmoguje energijos. Ir pavyzdžiui, kai London Beatų atlikėjas Jamesas, kuriam dabar yra 82 metai, visą valandą koncertavo ir dainavo gyvai. Ir kas yra vokalinį gebėjimą tikrai jo, šitie profesionalai, jie dainuoja tik gyvai. Nu, pas juos nėra. Kaip sako, pažiūrėk, vat vienas koncertas skiriasi nuo kito. Taip, nes jie atlieka viską gyvai, tai nėra studijinis įrašas, nu, fonograma, išvalytas ir taip toliau. Bet reikia pripažinti, jūs pažiūrėkit, kaip Alfaviliai tiesiog gyvaja to žodžio, nu, tikrai to žodžio prasme, mirė sceno. Jie atidavė visą save. Taip, vokalistas iš tikrųjų nusirengė ir išsirengė, yra vėriausiai. Ir vokalistas, ir klavišininkas, ten reikėjo žiūrėti jų mimiką, jų vat, visą tą atsidavimą. Labai faina daryti, kai ateina, sako, kodėl jūs daro tuos festivalius, jeigu neuždirbat pinigų. Dėl to, kad kai vat, paskutinis atlikėjas užlipa ant scenos, tu pats laimingiausias žmogus, kad tai įvyko. Ir tuo momentu negalvoji nei apie nervus, nei apie pinigus, nei apie dar kažką. Tai nes tų nervų pakanka iki renginio, kad viską sutvarkyti taip, kaip yra. Bet žingsnis po žingsnio einame pirmin.
Na kągi, belieka jums padėkoti ir palinkėti sėkmės, kad tie koncertai vyktų, įvyktų, kad sulauktume daug žiūrovų ir belieka žiūrovus pakviesti. Dar priminti, kad birželio 15 dieną Biržuose, Kilučiuose, ar ne, keturios grupės, dar priminkite, kurios. Tai Suzy Quatro su gyvo garso grupė, vėlgi Bonnie Tyler su gyvo garso grupė, Samantha Fox, vėlgi su gyvo garso grupė ir Nick Kershaw, pirmą kartą Lietuvoje. Tai verta iš tikrųjų pamatyti ir apsilankyti. Nu, jeigu norėsite pasveikinti savo brangiasis kovo 8-osios progą, jūsų laukia Kristus Normanas Vilniuje. Taip, Vilniuje. Kągi, ačiū visiems, kad žiūrėjote. Priminsiu, jog mes kalbėjomės ir studijoje viešojo laikraščio Biržiečių žodis direktorius Kęstutis Isakas. Ačiū jums, linkiu sėkmės. Ačiū labai jums. Ir ačiū žiūrovams, iki kito susitikimo.